stop juostos maršrutas numeris 46 – Kačerginė. Iš to meto spaudos. Kasdienį Kačerginę plaukioja 6 garlaiviai. Šventadieniais plaukios dar ir papildomi, kad nebūtų keleivių susigrūdimo. Kadangi elektros šiemet nepasisekė vesti, tai kurortas bus apšviečiamas didelėmis gazinėmis lempomis. Šventadieniais griež orkestras, tvarkai palaikyti kurorte būdės policijos atstovas. Be to, vyks paštas ir telefonas. Čia mano draugis. Mokėjo ir kurti, naują modernę būti ir ilsėtis. Prisirenka vasarotojų, tai nereikia netraukti tinklų, nieko. Kalbame apie modernizmo architektūrą, tai aš savo įsivardinau modernizmas darže. Kas dar įdomaus buvo su tuo namu, tai buvo sunku restauruoti pakankamai tą smailę. Užmetė ant rankų, va, čia turi nepaklystą. Oho, čia šitas neatrastas turtas. Šio maršruto veikėjai – architekto Vytauto Landsbergio Žemkalnio anūkė Birutė Landsbergytė Cechanavičienė, Europos studijų centro politologas docentas Bernaras Ivanovas bei Kačerginės gyventojai – Algirdas Pukis ir amžininkė Kačerginė žvejė Ada Grikėtytė. Va, užmetė ant rankų, va, čia neturi nepaklystą. 19 amžiaus antrojoje pusėje atsiradė žvejų kaimas, tiksliau du kaimeliai, į vakarus Palankiai, į rytus Kačerginė. Vienas tų nostalgiškų tarpukario kurortų, kur vasaros sezonui prasidėjus iš miesto traukdavo tarnautojai, gydytojai, kariškiai, žodžiu visa to meto vidurinioji, kartais ir aukštesnioji klasė, kultūrininkai arba politikai. Čia ilsėdavosi prezidentas Kazys Grinius ir premjeras Juozas Tubelis. Antanas Smetona mėgdavo Kulautuvą. Prie mūsų maršruto prisijungė politologas docentas Bernaras Ivanovas. Mane iš tikrųjų visada labai intrigavo tai, kad Smetona ir tautininkai, jie turėjo giliai tokią materialinio kultūros sampratą, kad jiems kultūra buvo visų pirma materialinės kultūros, materialinio gerbuvio formavimas. Ir tai nebuvo vien tik tai kažkoks toks grinai materialistinis dalykas, bet kartu tai buvo ir visa ta aplinka, kuri keitėsi, kuri tobulėjo, įgaudama va, tą nepakartojamą tarpukario Kauno dvasę ir pastatų, ir erdvių, visuomenio erdvių pavidalų. Tai negali nežavėti, žinoma, galiausiai paraleliai formavosi kurortų kultūra, juk tie visi miesteliai aplinkui, ar sakykime, regionai apie Kauną ir Kulautuvą, ir net ir tolimi regionai. Aš sakyčiau, žavu tai, kad mokėjo ir kurti, ir formuoti tą aplinką, ir naują modernę būti, ir kartu, žinoma, ir ilsėtis, nes visa tai buvo iš tikrųjų vientis nepertraukiama ir labai organiška. Tarpukarį Kačerginėje vasarodavo kompozitoriai Juozas Naujalis, Stasys Šimkus, operos dainininkai Antanas ir Stasys Sodeikos, filosofas Vytauto didžiojo universiteto rektorius Stasys Šalkauskis, literatūros tyrinėtojas profesorius Juozas Eretas, gydytojas Antanas Gylys, rašytojai Jonas Biliūnas ir Vincas Mykolaitis Putinas. Kartu su muzikologe Birute Landsbergyte pasivaikščiokime po Kačerginę. Jo senelis vienas garsiausių tarpukario architektų projektavęs ne vieną pastatą šiame kurorte. 30 metų Kačerginė Birutei Landsbergytei buvo antraisiais namais. Keliaukime Teklės Dambravičienės vilos link. Birutei ši vila gerai žinoma, čia vasarodavo jos draugė. Abi šeimos Kačerginėje kartu vakarodavo. Lauželius kuriandavom, vaikai bėginėdavo, valgį gamindavom, draugų dar prisikviesdavom. Vien žodžiu, šita vieta tikrai dar kitaip tokia miela, nes jinai tarsi visai ištraukta iš Kačerginės to tam tikro gyvenimo tokio aktyvesnio, jinai visai yra nuo šaly. Aukšte ant kalno virš Biliūno aikštės stovi Teklės Damravičienės namas vasarnamis. Pati dvarininkė laikoma kone Kačerginės kurorto įkūrėja. 1920-aisiais ji nusipirko čia žemės ir pastatė kelis vasarnamis nuomai. Pasakojama, kad dėl Dambravičienės konflikto su žydų gydytojų Šulcu, visi vasarojantys žydai apleido Kačerginę ir persikėlė į kitą Nemuno krantą, į Kulautuvą. Istorija neįtikėtina, bet Kačerginė iš tikrųjų buvo grinai lietuviškas kurortas. Na, čia kaip rūmai. Žinoma, mes taip pilnavertiškai su tom patalpom negalėjom taip naudotis, ta prasme, kad jos nelabai buvo tvarkingos. Laikrašiai jau pablukė, 28.
Liepos. Na va, susitiksime palango. Medinė vila su bokšteliu sukurta garsiojo tarpukario architekto Edmundo Fryko. Namo architektūra įprasta kurortiniams Lietuvos miesteliams. Sovietų laikais vila atiteko tuometei Žemės ūkio akademijai, dabartiniam Aleksandro Stulginskio universitetui. Dabar pastatas laukia naujų šeimininkų. Taip, čia vat reiktų... Čia žinot, čia mano draugės. Neįtikėtina, jos parašas, jinai yra harmonijos mokytoja, va kaip tik čia tai ir yra. Jinai čia vasarodavo, o aš čia ateidavau jau į svečius. Neįtikėtina. Ten yra tokia atvira terasa, turbūt vis uždaryta. Jo, čia va prausyklos, taip. Iš jos dar išeinama į tokį balkonėlį, ten tikrai dar būdavo atidaryta. Nu, čia nesiviršim, bet tuos vaizdus, va, pasižiūrėkit, ir va tokie, va, tie laiptai aristokratiški, ir ten žemyn propušaitės, ties tais laiptais nulipama. Greta vilos kalno papėdėje dvigubas medinis kryžius. Profesorius Vytautas Landsbergis pasakojas, kad jam vasarojant šeimos name pasigirdė šūviai. Tik vėliau sužinojęs, kad šioje vietoje besitraukianti sovietų kariai 1941-aisiais sušaudė du birželio sukilimo dalyvius – buvusi policininką Boleslovą Daukšį ir mokytoją Stasį Linkevičių. O, čia šitas... Neatrastas turtas, kažkas pražiopsojo, bet dar kai ką matyt galima agurkai, tai gal jie dar ir naudotini ir ogienis, matyt obolienis, labai tradiciškas ir geras asortimentas. Nuo šito kalno veda dveji laiptai, kuriais taip patogiai, o kartu taip romantiškai nusileidžiame į puikią pamiškę. Ir va štai šitas reljefas ir ta atvira pamiškė galėtų būti puikiausiems koncertams. Europai tokie dalykai išnaudojami. Tai reiktų dar pagalvoti, kur Lietuvoje tokia graži kalva ir tokia vieta yra. Su muzikologe Birute Landsbergyte keliaujame toliau – Šventosios Onos koplyčia. Unikalios architektūrinės formos koplyčia buvo pastatyta jau nepriklausomybės metais, 20 amžiaus pabaigoje, pagal Vytauto Landsbergio Žemkalnio tarpukarinį projektą. Neįgyvendintas projektas buvo rastas architekto archyve. Pirma malda, kuriems svarbiausia, buvo hebraiškai šeima. Iš profesoriaus Vytauto Landsbergio atsiminimų. Tėtė ją suprojektavo iš medžio lengvą peregimom sienom, kad pastatyta pušynė neatsiskirtų nuo gamtos, Dievo bažnyčios. Užsakovams ji pasirodė pernelyg netradicinė, tad pasistatydino kitokią. Žinau, kad tėtė liko nuoskauda. Na, tas projektas tuo metu realizuotas nebuvo ir senelių gyvam esantis jis nebuvo realizuotas. Ir taip ir liko toksai faktiškai piešinys, gal dar be kažkokių tai tokių skaičiavimų inžinierinių ir tokio jau išbaigto projekto. Kaip jau čia ir ištėtis, žinau, nes senelis to projekto realizuoto nematė, jinai būtų tarsi tokia visos tos aplinkos dalis, o ne koks tai atskiras pastatas, kuris įdėtas į gražią miško erdvę. Pro jos priekinius ir galinius stiklus susijungtų su tuo mišku ir kad žmonės joje būdami jaustųsi Dievo namuose plačiaja prasme. Keliaudami Juliaus Janonio gatve prieiname vietinių vadinamą Mašiotynę. Čia gyveno ir kūrė Pranas Mašiotas, tautinės mokyklos kūrėjas, pedagogas, vaikų literatūros rašytojas, aušrininkas, tarpukario Lietuvos švietimo viceministras. Prano Mašioto anūkė Vaniutė Mašiotaitė prisimena, kad seneliui taip patiko Kačerginė, juk nusipirko šią sklypą ir paprašė giminaitį architektą Vytautą Landsbergį Žemkalnį suprojektuoti namą. 1938. Medinuko didelės verandos pailgista čiakampiai langai išduoda architekto braižą. Su Birute keliaukime į architekto Vytauto Landsbergio Žemkalnio ir jo žmonos gydytojos Onos Landsbergienės vasarvietę. 1938. Įkurtuvės buvo per Onines.
tos įkurtuvės sulaukė ir nemažai svečių. Net lozoraičiai iš Romos atvažiavo, kadangi šeimos bendravo, tai kaip ir rašo ir teta, kad aplinkiniai labai stebėjosi, kai gatvėje stovėjo mašina su itališkais numeriais. O viena iš gražiųjų tos įkurtuvių momentų tai buvo kieme, aš taip įsivaizduoju priekį, kad matėsi ir nuo gatvės, nes tos tujos nebuvo dar didelės, buvo vaikų nuaustas kilimas, kaip rašo 4 ant 3 ir susinešė iš miško samanas, viržius, įvairius augalus ir taip toliau išdėjo tokį kilimą. Šitoj vietoj dabar yra jau aikštelė, bet buvo baseinas ir su fontanėliu. Ir senelis buvo jau tikrai suorganizavęs iš šaltinėlio vandens, kad čia būtų fontanas, kaip tokia atrakcija. Žaliai dažytas vieno aukšto medinis namas su mansarda, iš vienos pusės prieangis, iš kitos veranda su terasa. Vokiečių okupacijos metais šią šeimą slėpė gydytojos Gurvičienės dukterį Belą, išgelbėta iš Kauno geto. Po karo namas nacionalizuotas, sovietmečiu čia veikė vaistinė. Šiandien namas priklauso Landsbergių šeimai. Čia rengiami literatūros ir muzikos vakarai. Kairioji namo pusė kaip tik buvo daržų teritorija, už jos ten toliau jau tų paršiukų tvartelis. Tas paršiukas vienas tai turėjo Auksės vardą, čia irgi šeimoj, mūsų Auksė ir visi žino, apie ką kalbama, apie bičiulę Auksę. Dar kas įdomu, sakysim, kalbam apie modernizmo architektūrą, tai aš savo įsivardinau modernizmas darže. Ir močiutės atveju, jinai tikrai sodino tai, ko valstietiška ta mūsų Lietuva ir tas kraštas dar nelabai žinojo. Sakysim, kokie nors pomidorai, paskui vynuogės, moliūgai, baklažanai, kukurūzai. Močiutė kiekvieną savaitgalį su pundai sodinuko atvažiuodavo, tiesiog į darbo vietą atvažiuodavo, ne į poilsio vietą, o į tiesiog vietą, kur reikia kažką nuveikti. Ir būtent dėl to, va čia aš taip ir savo šeimos ir kitų matyt vaikų galėčiau įsivaizduoti mažą menką pradžiai nusivylimą, kad ne į Palangą. Va Palanga tai yra poilsis, tai yra kurortas, jūra, smėlis, nieko daryti nereikia. Na va čia, tai jau čia yra pareigos. Kaiminystė yra anoj pusėje čia pat jie Kelaičiai. Kaiminystė anoj gatvės pusėje yra Ciplijauskai. O jau tie, kurie atvažiuodavo į svečius arba kurie vasarodavo kažkur ir pas mus, tai jau čia yra daug didesnis ratas, Sodeikos, Dvarionai, Gruodis, sakysim, kompozitorius yra buvęs čia kieme ir tėtės jau atsiminimuose yra parašyta, kad jis krikštijo čia jaunąjį Jurgį Dvarioną ir dainininkas Nauragis. Ir Špinalskis, ir Grincevičiūtė, tikrai kurie, sakysim, savo vasarnamių neturėjo, bet vasaroti atvažiuodavo. Čia štai tėtės Vytauto Landsbergio eilėraščiais nevadina, poezija nevadina, o vadina organizuotais tekstais. Tai aš taip ir, tai ir sakau, ant mano tėvo gonkų, ant prieškarinių gontų, ten du balandžiai uldavo. Ten buvo žalios rūtos ir katinėlis drūtas. Jis durna kurmi puldavo. Kiaulytės riebė putra balandų per lamutrą. Ten dukai apsikuldavo. Ta galimybė džiaugtis Kačergine, džiaugtis ir savais namais, savo susikurtą aplinką. Man žodžiu, labai nesunku suskaičiuoti, kiekgi to laiko ramaus laiko lieka, kol ir šeimos kartu, ir kaip sakyti, ir visi ir gyvi, ir neištremti, ir nežuvę. O po to jau yra kita istorija, ir tos vilos gyvena dažnai savo gyvenimą be tikrųjų šeimininkų. Iš to meto spaudos. Išlipus Kačerginėje žvalgai įsikūreiti. Jokio nurodymo, kur paplūdimys, svetainė, kur administracija. Tačiau svetainėje visus pikčius gali užmiršti, nes esi mielai aptarnaujamas. Gatvės švarokos, labai mažai dulkių kelėjų automobilių. Vasaroja daugiausiai lietuviai, artistai, teisininkai, advokatai. Nemažai vasaroja darbininkų ir jų šeimų. Pragyvenimas čia gerokai pigesnis.
Netoliese puikuojasi Prano Vaičiuškos vila. Mus pasitinka jo savininkas Algirdas Pukis. Kaunietis verslininkas nusprendęs investuoti į tarpukario paveldo prikėlimą antram gyvenimui. Pirmą kartą, kai atvykom į Kačerginę, mus tiesiog sužavėjo pati ta Kačerginė pirmiausia, o po to jau mes radom būtent šitą seną medinuką namuką ir po truputį per 3 metus mes jį atsirestoravom ir dabar jau 2 metai kaip gyvenam čia. Kadangi čia 50 metų buvo mokykla, tai man atrodo, čia yra daugiausia būtent tos geros auros, tos vaikų mokyklinės auros ir mes 2 vaikučius auginam šiuo metu, tai čia mums kažkaip susiję su vaikais, su mokykla, tas namas su auklėjimu. Lietuvos kariuomenės brigados generolas gydytojas Pranas Vaiciuška šią prabangę kurortinę vilą pradėjo statyti 1935-aisiais. Projektas inžinierius Prano Valiukieno. 10 metų iki mum ateinančianais jisai buvo praktiškai visiškai apleistas, neprižiūrėtas, tai nu, viduje ir išorėje jau tiesiog inžineriškai pasenęs. Tai sunkiausia buvo turbūt atstatyta konstruktyva, nepakeičiant namo viso tūrio. Net pamatus reikėjo remontuoti, nors nu, jie buvo seni, reikėjo naujus daryti ir negalėjom namo kažkaip patraukti, reikėjo viską daryti gyvai. Tai nieko prieš esam, jeigu kartais kas nors užsuka, tai va, ten žmonės vieni Druskininkuose tarpukarinį namą nori remontuoti, tai mes šiek tiek konsultacijų tokių darėm. Prieš metus darėm čia tokį viešą atidarymą, kur buvom visus Kačerginės žmonės sukvietę. Tai mes pakankamai atvirai gyvenam. Užeikime į vidų. Buvo saugomi langai, langų suskirstimai, kad jie būtų mediniai. Ir pagrindinis, gal toks autentinis dalykas, kas likęs, tai yra tie seni mediniai laiptai. Jie buvo visiškai apleisti, jeigu taip galima sakyti. Tai mums reikėjo atrestoruoti visus turėklus, pakopas kai kurias. Bet realiai mediena, viskas ta pati dar yra sena išlikus. Tiesiog tai va, čia tik vaikų turim, tai privalom kažką priklijuoti. Čia žiauriai yra daug langų, jeigu aš gerai atsimenu, tai yra 37 langai. Ir net mes istorinius tyrimus darėm, po to radom, kad pora buvo iš tikrųjų uždaryta papildomai langų, tai mes tos langus irgi atstatėm. Oi. Čia tokios žemos durys, tai reikia saugot labai galvą ir mes įsirengėm tą palėpę, kad jinai galėtų būti gyvenama ir anksčiau jinai tokia buvo ir turėjo tokį darbo kambarį. Būnam, dirbam, daugiau vaikai žaidžia, bet labai smagu, kad yra iš 3 pusių langai ir irgi galima viską apžiūrinėti, kas vyksta Kačerginėje. Kas dar įdomaus buvo su tuo namu, tai buvo sunku restauruoti pakankamai tą smailę. Yra tokia ant stulpelio smailė metalinė. Užtruko mum ją pagaminti ir tokių labai retai būna tokių, žinau, prie namų tokių dalykų šiais laikais iš vis nededa. Kitoje gatvės pusėje Mykolo Kaveckio vasarnamis. Nemažas medinis namas statytas apie 1935-uosius, šiandien sunkiai atpažįstamas. Mykolas Kaveckis, mokslininkas, geologas, Vytauto didžiojo universiteto profesorius, nepriklausomoje Lietuvoje. Jis su šeima, kaip ir daugelis kitų inteligentų, čia praleido ir karo metus. Pačiame miestelio pakraštyje stovi inžinieriaus vieno iš Kačerginės kurorto direktoriaus Viktoro Reklaičio vila. Grakšti medinė viena aukštė vila statyta apie 1936-uosius. Sovietmečiu čia buvo įkurdinta miestelio ambulatorija, vėliau pastatas apleistas. Vila įrašyta į kultūros vertybių registrą ir restauruota Kauno rajono iniciatyva bei lėšomis. Šiandien čia įsikūrusi miestelio seniūnija. Pastato viduje išlikę autentiškų detalių – mediniai laiptai ir durys, langų užraktai. Keliaujame toliau. Beje, esame jau nebe senojo Kačerginėje, o Palankiuose. Pasak senųjų Kačerginės gyventojų, Palankiai baigdavosi už 3 namų į Kauno pusę nuo vadinamosios Mašiotinės. Keliaujame pas amžininkę Adą Griketytę. Mano tėtis žvejas, brolis žvejas, jau ta, brolis tai labai labai jau kaip kaimynai baisiai mygų būdavo, kad tik kad pavadytų, kad ateitų, kad yra naktį žvejota. Lentelė turi būti iš drūtmečio. Iglyčių geriausiai iš kadugio. Aš dabar va, aš patraukiu. Va, matai kaip. O, jau šičia. Jau šičia čia drūką padarysiu. Va, užmeti ant rankų, va, čia neturi nepaklysta. Nedaug Lietuvoje likę žmonių mokančių megsti tinklus. Šiuo amato moteris išmoko dar vaikystėje, mezgė visa šeima. Numegzdavo tinklą per savaitę. Šitam kambarį, kai mes gyvenom, o jau šičia tai buvo langinis nuplėštus, jau verandos nebuvo.
Tai vasarotų jis leisdavom ir žvejojom. Turėjo tinklus plaukiamus ir paskui turėjo tinklus į krantą traukiamus. Tai va, su žvejojom vasarą, traukdavom su tais dideliais tinklais. Tai mes su seserė eidavom, da, vaikai buvom, išmės tinklą. Vasarą labai pagaudavo, nu, ir rudenį daugiau lašišų. Kačerginė senbuvė prisimena nuostabius paplūdimius prie Nemuno, pilnus poilsiautojų. Panemunė kokia buvo graži, smėlis, tinklą traukė, tai prisirenka vasarotojų, tai nereikia netraukti tinklų, nieko. Lašišus didelis, 10-15 kilogramų. O mano sesuo tai sako, atneria, sako, galva tai beveik, sako, matyti, jau daug galvos matyti, lašiša. Bakstelį į valtį, apsisuku vėj atgalą. Tai sako, dabar, sako, aš pasiruošiau. Vėl, į vėlį neatplaukė kitos valtį, sako, aš ją tik koptų žalvos už pažiaunio ir įsimečiau į valtį. Ada neturėjo nei 18 metų, kai teko su šeima pasitraukti Vokietiją, kad nebūtų išvežta į Sibirą. Į Kačerginę grįžo tik po 15 metų. 57 metais mes sugrįžom ir mus išmetė, sako, banditų šeimai komunalinį būtą įsiveržė. Tai atėjo išmetė tris policininkus, išmetė, tai paskui žemaičio toks Juozas buvo. Tai jis atėjo, sako, nu ką jūs čia vyrai dabar darot, sako. Čia, sako, jų tėvų pastatytas. Vokietijoje Ada prarado brolį. Albinui te buvo 24. Antrasis brolis Zigmas Grikietis Varnas, partizanas, nušautas 26. Šiandien Kačerginėje nelikė nei palankių kaimo, nei Ados Grikietytės vaikystės namų. Liko tik šeimos nuotraukos ir prisiminimai. Čia sesuo savo kiemė su karvėmis fotografavo. Pirmas darbas sanatorija statant. Kac, mano, gudrutis, ojei. Ką aš be tave daryčiau, gudrutė mano, ojei. Grynas Kačerginės oras buvo vertinamas kaip ypač tinkamas džiovininkams. Tai yra sergantiems tuberkulioze arba astma. Iš to meto spaudos. Kačerginė atidaryta Kauno miesto ligonių kasos vasaros vaikų kolonija. Sveikatą čia taisys 1500 vaikų. Kolonijos pastatas 2 aukštų su voniomis ir visais patogumais. Miesto darbininkų ir mažai uždirbančių valdininkų vaikai kasdieną bus 5 kartus maitinami ir gerai prižiūrimi. Sovietmečiu čia įsikūrė vaikų sanatorija Žibutė. Šiandien Kauno Respublikinės ligoninės padalinys. The direction we were moving was clear now, without wanting it, without even knowing it, we were becoming a gang. Ironiška, tačiau labiau nei kultūra, Kačerginę garsina sportas. 1960-aisiais čia įkurtoje vienintelėje Lietuvoje automobilių bei motociklų žiedinių lenktynių trasoje vyko pirmosios lenktynės. Nemuno žiedo trasos ilgis 5,5 km. Iki šiol čia vyksta Baltijos šalių motokroso varžybos. Šis maršrutas baigtas. Kitas top juostos maršrutas – Kulautuva. Vienas iš pošnesnių fasadų yra kaip tik čia. Ko vaikas būdamas iš degtukų sudėliojo būtent tą namelį. Komponuodavo kažkur apskritą langą. Labai gražus tokie lenkti laiptai. Tai buvo mini diplomatijos sostinė laikinojo Lietuvoje. Viena 100-metė senolė, vaikščiodama po Kulautuvos pušyną, staiga pamatė viziją. Virš Kulautuvos nusileido Madona. Laida kuriama patronuojant UNESCO. Sako, atneria, sako, galva tai beveik, sako, matyti, jau daug galvos matyti, lašiša. Tai sako, aš ją tik koptų žalvos už pažiaunio ir įsimečiau į valtį. Tai mano sesuo sako, aš, sako, pagavau žuvį su rankumu. Nu, čia dabar, sako, su rankumu.
žuvis tai neturi rankų. Laidos naujienas sekite Stop Juosta ir LRT Facebook paskyrose. Laidos įrašus rasite LRT mediatekoje.